sklendė virš girių, ežerų ir miestų, kol pasiekė kryžių kalną. Nukrito elnės devyniaragis netoli Gedimino pilies, kurį jį pastebėjo sargybinis. O, kas čia toks? A? Elnės devyniaragis. Neblogas. Įsikepsiu pusryčiams. Neblogas. Geri bus pusryčiai. Čiupo ant kupros, nusinešė į pilį ir užrakino rūsyje. Ir tada tarsi viesulas atlėkė gulbė, pajutusi, kad elnės pateko į bėdą. Kur jis? Kur elnės? Kur devyniaragis? Išta! Kaip tu mane pavadinai? Išsakau. Tada gulbė pasivertė gražuolę princese ir leidusi ieškoti elnio devyniaragio. Savo užrakintas pilies rūsiuose.
kodėl nepaklausiau kalėdų senio. Dabar man kailins be dovanų. Kodėl? Kur tu? Devynia rakė, kur tu? Aš užrakintas amžiams. Neverk, todėl išvaduosiu. Staiga princesė pamatė miegantį karaliūną, kurio kišenėje kišojo kalėjimo raktas. Atiduok raktą! Imk. Ir staiga karaliūnas pavirto gulbinu su aukso karūna ant galvos. Geriausia. Neverkštai.